Labas, aš Dominikas ir šiandien apie legalius ir nelegalius mitingus, pasvarstymus, kokius appsus ištrynė Puidokas prieš atiduodamas savo telefonus STT, apie Lenkijos ir Lietuvos bendradarbystę ir nelinksmas naujienas iš Lukašenkos bulvių lauko. Teismas nusprendė nestabdyti Vilniaus miesto savivaldybės sprendimo, neleisti penktadienį organizuoti mitingo prie Seimo, iki ši byla bus baigta įsiteisėjusių procesinių sprendimų. Paprasčiau tariant, tai reiškia, kad šeimų sąjūdis leidimo neturi. Pasak teismo pareiškėjo, tai yra Raimondo Grinevičiaus prašom atlikti veiksmai, netitinka reikalavimo užtikrinimo, priemonių paskirties ir tikslo. Tiksliau, nėra labai sąžiningi. Tokių reikalavimų priėmimas reikštų, kad atsakovės Vilniaus miesto savivaldybės interesai ginčia būtų paneigti dar iki bylos išnagrinėjimo. Pareiškėjas neįrodė, kad dėl priimto sprendimo kiltų netitaisoma žala. Įrengiamo mitingo prie Seimo bylą Vilniaus apygardos administracinis teismas trečiaisiais asmenimis įtraukė Vilniaus apskrities policiją bei valstybės saugumo departamentą. Pastarasis įpareigotas ne vėliau kaip per 2 savaites išspręsti klausimą dėl savivaldybės administracijai teiktos medžiagos išslaptinimo arba pateikti ją teismui neišslaptintą. Čia dėl to perspėjimo, kad per mitingą gali kilti riaušės. Tuo tarpu Kaune praėjo teismo sankcionuotos eitynės. Paskutinę akimirką teismas leido Kaunas Pride įvykti ir šeštadienį per mieste vykusias LGBTQ plus eitynes į policijos įstaigas buvo pristatyti 22 asmenys. Jų amžius nuo 18 iki 53 metų. Pradėti 5 iki teisminiai tyrimai ir surašyta 16 administracinio nusižengimo protokolų. Ir šie asmenys ne eitynių dalyviai. Jie reštinė iškeliavo ir mūsų augojantys herojai už tai, kad, cituoju, atstovėjo už Kauną ir už šalį. Ačiū, iškart jaučiuos saugiau, kai žinau, kad mūsų augo rimti bonduel žirnelių išvaizdą turintis kauniečiai. Policija dar tiria įvykį, kai pasibaigus eitynėms, Kęstučio gatvėje maždaug 20 metų jaunuoliui išvarko goptuvą buvo įmestas dūminis užtaisas. Kitam kartu ėjusiam vyrui suduota. Vienas įtariamasis sulaikytas. Apskritai, Kauno policijos teigimu, eitynės praėjo sklandžiai, be didesnių incidentų. Teigiama, kad nei eitynių dalyviai ar atvykusiai pasižiūrėti, nei pareigūnai nenukentėjo. Pareigūnai dėkoja gyventojams, savo poziciją reiškusiems pagarbiai ir be smurto. Mes irgi dėkojame ir laukiame eitynių Vilniuje. Artimiausios eitynės, kiek girdėjau, bus maršiečių, nes sakė, kad mitinguos ir be leidimo. Tokia kiek įdomesnė naujiena, tokia paslaptinga. Apie Puidoką. Na, apie jį nebūna liūdnų naujienų, išskyrus, kai į Seimą patenka. Žodžiu. Pamenate, kai daktaras Mindaugas turėjo akistatą su STT pareigūnais? Prisiminkim. Kai tu sakai, kad tau trūksta oro ir tave toliau smaugia, panašiai kaip Amerikoje, va tą juodaodį žmogų. Tai viskas dar nesibaigė. Per kratą, panaudoja jėgą, pareigūnai iš Puidoko paėmė 2 jam priklausančius telefonus. Kaip nurodo generalinė prokuratūra, atliekant iki teisminį tyrimą dėl bandymo papirkti Seimo narį Matą Maldeikį, buvo gauto specialisto, tyrusio paimtų mobiliųjų telefonų informaciją išvados. Ir paaiškėjo, kad iš telefonų buvo ištrintos 2 programos su duomenimis. Primenu, kad kai Puidoko kabinete STT pareigūnai vykdė kratą, norėta iš Seimo nario paimti jo mobiliasias ryšio priemonės. Tačiau apsukrusis darbo partijos narys pasiprašė į tualetą su abiem telefonais. Mane jį lydėjo STT agentas bei aiškiai girdėjo, kolegos, kas tas poras minučių, ką aš ten veikiau. Na ir tik po to jo siusiuko mobiliakai ir buvo atimti. Darbietis, aišku, apie ištrintas programėlės visiškai nieko nežino. Sakė, negalys komentuoti, nes telefonuose nieko netrynė ir nesupranta, apie ką iš viso eina kalba. Aš irgi manau, kad tas programėlės ištrynė patys pareigūnai. Pamatė, koks Puidoko Candy Crush lygis ir užpavydėję ištrynė. Ir dar YouTube pašalino, kad daugiau sąmokslo teorijų nebežiūrėtų. Seimo narys tyrime dėl kyšio apklaustas kaip specialusis liudytojas. Šis statusas asmeniai suteikiamas, kai jis apklausiamas apie savo veiksmus, bet pagrindo įtarimams pareikšti nepakanka. O dabar pagrindinis klausimas jums, mano mili žiūrovai. Komentaruose parašykite savo versijas, kurias programėlės Puidokas galimai pašalino iš telefono. Ar jis slėpė informaciją dėl kyšio, ar kažką visai kitokio pobūdžio. Komentaruose apačioje aš tikrai paskaitysiu.
Lietuvos užsienio reikalų ministras Gabrielius Landsbergis su Lenkijos diplomatijos vadovu Zbignevu Rau pasikalbėjo apie neteisėtą migraciją ir tarpusavio santykius. Landsbergis pasidžiaugė, kad Lietuvą aplankė draugas. Tikrai didžiulė garbė šiandien matyti Lietuvos draugą Vilniuje. Ir sakė. Vis atrodo, kad atverčiam naują puslapį ir iš tikrųjų galime pasiūlyti mūsų šalim gilesnį bendradarbiavimą. Jam antrino ir Lenkijos užsienio reikalų ministras. Dabar mūsų valstybių santykiai yra geriausi per pastarąjį 30-metį. O žinot ką, aš pasakysiu. Baka. Gabrielius dėkojo už pagalbą su neteisėtų migrantų krize, ypač už atsiųstus policijos pareigūnus pagelbėti mūsų pasieniečiams ir už beprecedentę pagalbą pargabenant iš Afganistano mūsų karius, diplomatus ir vertėjus. Tai yra didelė, stipri, istorijos patikrinta draugystė tarp dviejų šalių. Mūsų ministras turėjo gerų naujienų dėl Lietuvoje įstrigusių migrantų. Jo teigimu, vis daugiau atvykėlių nori sugrįžti namo į savo šalis. Vis dėlto kol kas dar nemažai iššūkių kelia bandymas įtikinti Iraką priimti iš Lietuvos deportuojamus irakiečius. Tuo tarpu ponas Rau situacijos Lenkijoje plačiau nekomentavo. Tai operatyvinės detalės. To jest secret. Lietuvai pradėjus taikyti apgrįžimo politiką, migrantų srautai išaugo Lenkijoje bei Latvijoje. Tai kaip ir meškos paslaugėlė kaimynams. Gerai, kad supranta, jog čia bendra bėda ir nepyksta. Landsbergis užsiminė, kad Europa neturėtų siųsti žinutės, jog migrantai bus padalinti po skirtingas šalis. Nes tada jie galvoja, kad čia visai geras planas, tokia kaip loterija. Varau Lietuvą, pasuku laimės ratą ir gal mane nukreipsi svajonių Vokietiją. Tuo tarpu įstrigė Lietuvoje, brūzda ir kelia neramumus. Rūdininkuose keliasdešimt neteisėtų migrantų ant kartono pasidarė plakatus Gelbėkit mus arba Free Us reikalavo laisvės ir kėlė triukšmą. Tiesa, ministerija patikino, kad čia nėra kažkas naujo ir keisto. O aš pagalvoju, o jeigu vėl būtų Žečpospolita? Nu, abiejų tautų respublika. Tada nereikėtų kirsti sienos į bedronką. Turėtume labai stiprią kariuomenę. Ir nebūtų konfliktų ir ginčių dėl gatvių, žašų ir pavardžių. Ne? Netikro Baltarusijos prezidento Lukašenkos valdomas teismas paskelbė nuosprendį opozicionierės Marijos Kalesnikovos byloje. Kandidato į prezidentus Viktoro Babaryko štabo vadovė gavo 11 metų laisvės atėmimo bausmę. Štabu jį vadovavo tol, kol Babaryka buvo suimtas. Nes taip veikia Lukašenkos režimas, kažkas nepatinka, suimi. Oficialus kaltinimas skamba taip – bandymas užgrobti valdžią. Marijos advokatas Maksimas Znakas net nespėjo nesėkmės paskandinti Harilkoje. Jis irgi gavo 10 metų belangis. Įdomu, kiek metų sės advokato advokatas. Teisme Kalesnikova lūpas buvo pasidažiusi jau jos vizitinė kortelė tapusių ryškiai raudonų lūpdažių ir prieš nuosprendžio paskelbimą drąsiai šipsojosi. Ji buvo suimta pernai rugsėjį. KGB agentai uždėjo ją ant galvos maišą, įstūmė į mikroautobusiuką ir nuvežė iki Ukrainos sienos. Ji pasipriešino bandymui išgrūsti ją iš šalies, iššokdama iš automobilio ir supliešydama savo pasą. Nereikia aiškinti, kad bulvių princui tokie dalykai nelabai patinka. Kalesnikova, kartu su opozicijos lyderė Svetlana Cichanauskaja ir kita kampanijos partnerė Veronika Cepkalo, tapo Baltarusijos pasipriešinimo Lukašenkai simboliais. ES pasmerkė teismo sprendimą, pavadinusi tai akivaizdžiu žmogaus teisų pažeidimu ir paragino nedelsiant ir besąlygiškai juos paleisti. Advokatai ketina skųsti teismo nuosprendį. Čia tuo atveju, jeigu patys nebus pasodinti. Mūsų diplomatijos vadovas Gabrielius Landsbergis nuosprendį pavadino teisingumo parodiją. Įdomu, koks jausmas, kai tavo šalyje trys moteris turi daugiau kiaušų nei tu pats ar visa tavo valdoma KGB. Blitz naujienos. Mes vis dar švenčiame. Šiandien mūsų oficiali gimimo diena. Labas vakaras! Sveiki visi atvykę į mūsų pirmosios laidos. Laikykitės ten su Andriumi Tapinu filmavimą. Lygiai prieš 5 metus, 2016 metų rugsėjo 6 dieną, tamstoje įvyko pirmasis Laikykitės ten. Pasižiūrėkite, kaip mes pasikeitėme ir keičiamės toliau. O jei šiandien kas nors jūsų klaus, kodėl geriat pirmadienį, tai drąsiai galit sakyti, kad švenčiat Laisvės TV gimtadienį. Į sveikatą.
Du Lietuvos muitininkai per klaidą buvo išvežti į Rusiją. Jie penktadienį Rusijos pasienyje tikrino traukinį Maskva-Karaliaučius. Muitininkai grįžo sekmadienį. Dėl šio incidento tarnyboje atliekamas tyrimas. Talibanas paragino buvusius Afganistano pajėgų narius integruotis į naująjį griežtosios linijos režimą. Jo atstovas pridūrė, kad bet kokiam sukilimui prieš valdymą bus skaudžiai smogta. Anksčiau jie pareiškė užėmę paskutinį pasipriešinimo Afganistane rajoną Panšyro slėnį ir taip kontroliuojantis visą Afganistano teritoriją. Nepamirškite komentaruose parašyti man, kokias programėlės ištrynė Puidokas. Jūsų nuomonė mums tikrai yra labai svarbi. Rytoj mes ją apžvelgsime. Bet kas gali būti maloniau, nei skanus, traškus, prancūziški kruasanai pusryčiams? Nežinau. Susitiksime rytoj. Šiandien tiek žinių. We'll be right back.